Tada tenka ir papildomas darbas, kaip ir minėjau, neveikia 24 sekundžių laikas, taigi jis praneša ir kada yra 15. Atgal perdimas Modestui Kumpį. Ir Vytauto Šarakausko blokas. Greita Neptūno ataka ir Modestas Kumpys. Modestas Kumpys atkovojo kamuolį. Ir pereina į varžovų aikštės pusę. Verpstė sudėtingas metimas. Ir du taškai su pražanga atrodo taškų. Ir Mantu Mockevičiumi Martynas Mažeika Neptūno komandoje. Ir štai čia Modestas Kumpys. Pats buvo neseniai priejas prie mūsų ten, kur sėdime mes. Čia puikus perdavimas ir du taškus iš pokrepšio taškų zonas. Pelnindamas 19 taško. Šiandien Gailius yra pataikęs 6 tolimus metimus iš 11. Dažnai Jamesas Potteris nerungtyniauja ir neaišku kodėl. Tai pasakė Rimvydas Amurėnas, o dabar paskutinė atakė skirto laiko sekundė meto nepataiko. Ir perdavimas Modestui Kumpiui. Kumpys meta iš 3 taškų zonos ir pataiko dabar Palangos krepšinį. Vienas prieš vieną. Bandys žaisti su Gediminu Maceina, Modestas Kumpys už 3 taškų zonos. Porteris dabar pats bando atsakyti to pačiu, jis nepataiko, o Kumpys kaip nusiema kamalį. Jo perdavimas Konate su pražanga, 2 taškai. Londeris pastatęs užtvarą pernelyg lietai ir tie prie krepšio. Ir 3 taškai, Modestas Kumpys. Labai geras Raino Olanderio perdavimas, tiesiog super. Kevičius. Gauna kamuolį atgal, laisvas iš vidutinio nuotolio ir pataiko. Viską bandys išspręsti pats. Prie tritaškio linijos Kumpys. Ir Prienų komanda. Dabar gražiai. Koks stogas. Braunas per ranką sudėtingas metimas. Nepataiko, nieko nuostabaus, tačiau grumtynės po krepšiu. Ir 2 taškai. Manauskas bėga į priekį. Yra erdvės, kai praleidžia dabar į po krepšiu. Vene dabar nereikėjo leisti taip lengvai jam nusimti kamuolio ir čia pražanga puolime. Ir papildomų rungtynių Lietuvos krepšinio lygoje paprasčiausiai nenorėjo. Kaip dabar apgalvoja kamuolį. Pusė lūpų jau dabar girdime tiek vyriausiojo trenerio, tiek ir kitų specialistų komentarus, kad tikslas yra top 8.